Sveiki visi, čia Justas ir kaip matot žaidžiame Minecraftą tarp Lemono privataus serverio. Ir jo, įsidėjau grindis, kaip matot, kienklėjus. Turim ir rūsį. Nu žinoma, rūsį nieko nėra. Tuščia, skylė tiesiog tokia. Jo, beliko tik lubas įsidėti. Čia pagal viską turėjo būti balkonas, bet jo, nesigavo. Jo, ten turim naują kaimyną, matot, šone šiek tiek. Jo, du ten, kad du kaimynai gyvena, vienas po jo gyvena, vienas viršui, o kitas apačioj. Parodysiu tuoj, niekur nedingsim. Pirma, iki kaktusų mano. O. Ai, bulvę turiu. Gerai. Jo, iš kažko nusiskutau bulves. Radau daržą. Bet ir vėl iš manęs pavagė bulves. O, nusekai. Not bad. Kažkas šitą medį pasodino. Kaži kas. Keista, gerai. Distekai, einam, aprodysim namą. Voras, vardašė. Virk. Aš jau nežinau, kelintas iki prašykų savo 20 levelį. Gal ketvirtą? Jau pasikasinėjant, dabar turiu ironą. Bet šarvų nesugebu susikurti. Oi. Čia neužlėsim taip. Pasidarė laipus, kaip matot. Galėjau aš tiek medžių dėti, va. Vienas čiuvelis, jokeivas, bunkeris. Ir dar vienas medis. Man gan patinka tas... Šitas medis. Prie šito labai tinka. Namas. Čia biškai durnai gal. Žinai, labai išmaniai česti padaryti. Sudėti bus. Jo, čia stiri gražiai. O, nebėra. Ai, va, taip sudėjo. Čia dar buvo slabas anksčiau. Nieko tokio, nebepamatėt. Gaila. O kas čia? Čia nemačiau. O, čia na, arkliai jis turi. Not bad, reikės ir man arklį gauti iš kažkur tai. Čia, tipo, takelis. Dar viena arklidė. Namas naujas? What? Čiagi kitas buvo. Not bad. O, jį nėra. Dingo. Oi. Rai. Oh. Šitą nemačiau. O. Oh. Not bad, tu matai, čia kaip pasikeitė. Vakar dar buvo po senovė viskas. Nu, iš išorės netaip atrodo kaip iš lauko. Palaikykim jo. Struktūra gal ir gerai, tik brikų šiek tiek daugiau reikėtų. Aha. Rusys jau matėm berods, gal ne? Aišku, gerai. Kas čia? Čia kito nebuvo. Tiek ir tilto nebėra. Tu matai kaip įdomiai. Svarbiausia, vakar dar buvo kažkur 10 valandą prisijungęs, niekas nebuvo pasikeitę. O dabar kol grįžau iki 4, pasikeitė. Oi. Gal nepastebės. Čia irgi kažkaip kitaip. Nu, bent jau šitas namas nepasikeitė. Ir dar atsirado vienas namas. Wow. Tikrai, kino čia. Toro namas. Kažkaip per bunkeris laivas, karočiai. Priekis visi laivo. Titanikas. Beveik. Kažkaip ką išsatys. Gerai, einam į mano bunkerį geriau. Ten gražiau. Varom, nusileidžiam, pasimkim tūzus ir bėkim tada iki keivo mano. Ja. Vėlinis tiklai? O, nemačiau. Čia nėra dar kur nors koks bunkeris pasakytis. Neparodžiau bunkerį, rimtai. Ja, mano čia vėl neparodžiau. Gerai, nieko tokio. Ople. Čia irgi geras dalykas. Ai, yra stiklas. Pasirodė, kad stiklo nebėra. Jo, to nubėkime iki šitą bunkerio. Kamai, aš net nežinau, kamai jis yra. O, irgi ne ir bunkeris. Ja, toks ir bunkeris. Jau gavau, kad jis mane markas nupysino. O, būtų blogai jam baigė. Gesi. Jo, pasidėjau savo secret chestą. Bet morko nebevok. Man žinai, pavog. Jo, ja, kas tarp namo beliko man tai? Stoką užsidėt, išsikastrūsi ir sumauta tako užlipimo pasidaryti. Buvo atsibodo.
Gerai, kur čia tas skylė mano? Mano. Va, čia vanduo įteka. Secret mine. Čia buvau sudegęs. Nesveiki. Voilà. Mano bunkeris, kibir... Ai, turiu kibirą. Gerai. Nuleiskim vandens. Ople, šok. Jei. Šiaip, dar gyva, ne vis iš... Dar ne vis ištyrinėjau. O, blemba! Palikau vandenį. Nu. Tik jis paspaudžiau valnį. Ai. Tūleis. Gerai, dar čia vienas keivas yra, kurio dar neištyrinėjau. Gerai, einam iš čia. Fucking enchanted bow. Bėgam. Ople, ką pamušė. Gerai, dingsim iš čia geriau. Opa. Gerai. Jep. Reikės, man atrodo, kokis obsidienas. Ai, ne. O, man atrodo, kaip obsidienas. Gerai, neriam iš šenai geriau. Gerai, fuck, vėl, atgal, back. Kilk į viršų. Viršun. Man oro reikia. Gerai, greičiau, nu. Sinkim kybirą. Mano vanduo. Gerai, grįžtam atgal. Šičia. Čia keksas pasibaigė, negalėjau to kampo nukas. Gerai. Ople, ir išnėrėm čia šiek tiek gal sunkiai nerėsi. Čia kažkur vandenį galėčiau padėti. Ne, niekur negaliu. Gerai, dabar sunkiausia tai užkilti virš. O, gerai. Nu, nėra taip sunku, bet tai... Kur čia? Čia. O, ir užlipom į viršų. Vse. Gerai, įdedam savo kaktusus kepti. Aš net nebežinau, kam aš jis kepu, jau kaip ir pasidariau viską. Ne čia bulvė, kur mano bulvė. Čia turėtų būti, bet... Oi, čia to nereik. Fucking... Ta galim paimti. To man praveras. Jau kiek laiko žaidžiu adminiautorius su mūsų deimantu. Pirmetas? Neblogai, ne? Gerai, ką mes čia turim iš achievementų? Gerai, lanką reik pasidaryti, odos turim. Au, reikės gaulę nuo kalno nušokti. Okei. Au, bičiči. Ne. Nemėgstu karvių, bėgus pasidarysim greitai. Tada, žinai, request enchanted. Gerai, pasidarysim enchantą. Daugiau potionai, kažkokie batai. Ja, ir paskutinis lendas. Tiera gaut. Diamondai, jo matai, net neturiu diamondų. Net žuvies neturiu, čia kiek vandens. Pasižvėjot negalim, primetas. Koks aš blogas. Gerai, kur dabar nuvaryti? Niekur. Miegot. Ja. Tiek norėjau parodyti šitos du namus. Ir tikriausiai... Einu už arklį pasiskolinti. Kažkas sakė, kad galiu pasimti arklį vakar. Bet nepasėmėjau, nes balną neturėjau. Einam išsirinkti. Mirk! Labai išjūtęs. Jo, čia gal galėjo jėti tiltą palikti dabar. Šiek tiek... Ja, pačia vilktis reikės. Ja. Ha, meduolis numerė. Man taip ir reikia. Gerai. What? Gerai. Čia va, kydės paliktos. Aha, o, mulas. Ką turi? Ne tasai. Kaip pažiūrėti inventorių? Wow. Čestas. Not bad. Bad mulas. Nekad tu ne mulas, tu esi asilas. Asilas. Čia, jau valgiu. Oi, mano. Gerai, skylė palikta. Čia. O, XP arbas. Perku slime ball. Čia šok nėra. O, durns. Gerai, varom niekur. Jo, tikriausiai aš baigsiu savo epizodą. Tik norėjau parodyti. Pasigražėkit šitą hatą. Jo gelėjom. Patręšti jas reikės.